Sunkiai pravažiuojami Lietuvos miškai trukdo patikrinti elektros linijas. Todėl ESO vieni pirmųjų Europoje tinklų patikrai ėmė naudoti bepilotes skraidykles. Elektros skirstymo linijos pastatytos sunkiai prieinamose vietose ir darbuotojams, norint jas apžiūrėti, tenka klampoti po pusnynus, pelkes, eiti per miškus ir tai gali būti pavojinga, ypač po audrų, kai yra nuvirtusių medžių. Dronų panaudojimas padėtų to išvengti ir nebereikėtų niekur eiti, tiesiog pakelia bepilotį orlaivį. Todėl tikimės, kad ateityje dronai bus nepamainoma defektuotojų darbo priemonė. Lietuvos energija ir energijos skirstymo operatorius šiuo metu valdo daugiau kaip 90 000 kilometrų įvairios įtampos oro linijų. Dėl šios priežasties ši turto klasė yra viena iš svarbiausių mūsų įmonių grupėje, kurioje be abejo nutinka ir daugiausia įvykių susijusių su elektros energijos skirstymo sutrikimais mūsų klientams. Siekime tapti viena iš pirmųjų energetikos įmonių Europoje, kurie pilnai skaitmenizuoja šios procesus ir bepiločių technologija, taip pat ir vaizdo surinkimo įvairias technologijas, yra vienos iš alternatyvų, kurias šiuo metu išbandome Lietuvos energijos inovacijų centro apimtyje. Kadangi mes turim labai daug įvairių įrenginių, skirstomajam tinkle, tai yra oro linijos, yra transformatorinės ir panašiai, tai be kiekvieno turi fiziškai patekti. Geografiškai išsidėstę objektai yra kai kuriuose vietose labai nepalankiai ir turim pelkę, pavyzdžiui, ir panašiai, ar ne? Tai sugaištam valandą prie patekimo, kad įvertintume per 15 minučių. Tai dronas mums ką leidžia, kad mes esam už 2 kilometrų, pakylam, pasižiūrim, grįžtam atgal ir važiuojam prie sekančio objektą. Tai laiko kaštai yra minimalus, galima sakyti. Šis bepiločių skraidyklių pritaikymas elektros tinklų defektavimui Lietuvos energijai ir ESO padės sukurti technologiją, kuri jau 2024 metais leistų elektros linijas tikrinti dirbtiniam intelektui.